Dažniausiai po darbo grįžtų namo ir susitepu su muštiniu su riešutų sviestu. Kai grįžtų namo, viena kosmoso beždžionė skaito kitoms susirinkusioms kosmoso beždžionėms, kurios sėdi visame pirmame aukšte. Tu nesi nuostabi ir vienintelė snieguolė. Esi ta pati pūvanti organinė materija, kaip ir viskas aplinkui. Mes visi esam tos pačios komposto krūvos dalis. Kosmoso beždžionė tęsė. Mūsų kultūra visus pavertė vienodais. Ne vienas nebesame tikras baltasis ar spalvotasis ar turtingas. Mes visi trokštam to paties. Atskirai paėmus, mes esame niekas. Skaitovas nutyla, kai aš įeinu susitepti su muštiniu. Ir visos kosmoso beždžionės tyli. Lik būčiau vienas. Sakau, nekreipkit dėmesio. Šitą aš jau esu skaitęs, net ir spausdinęs. Net mano bosas tikriausiai yra skaitęs. Mes visi esam tik didelė mėšlo krūva, sakau. Varykit, žaiskit savo žaidimėlį. Manęs nepaisykit. Čakas Palachniukas, Kovos klubas. Sveiki, čia Paribio pokalbiai, aš Paulius Gritėnas. Ir aš Donatas Puslys. Šiandien turime viešinę, scenos menų kritikę, kultūros apžvalgininkę. Jeigu dar kokiu titulu neišvardinau, tai pridėk Aušra Kaminskaitė. Sveiki, nieko nepridėsiu. Gerai. Kalbėsim apie kultūros situaciją Lietuvoje, apie tai, ar kultūra tapo lietuviško gyvenimo paraščių klausimų. Ir įkvėpta tema, savaime suprantama, yra kultūros barų klausimo, bet šiaip turbūt kultūrinės žiniasklaidos finansavimo klausimo. O bendrai paėmus yra tokių įvairiausių kultūros Lietuvoje nesusipratimų, klaidų, raudų iš to kylančių ir to kultūrinio gyvenimo tokios pilkumos, sakykime, nes kartais sudaro įspūdis, kad Lietuvoje kultūros temos yra tampančios viešojo gyvenimo centru, tik tada, kai jos yra kažkokios negatyvios arba tragizmo jausena, arba jau sakoma, nebeliko vietos kultūrai Lietuvoje. Tu parašėjai puikų tekstą, Aušra, kuris vadinasi kultūros žiniasklaida prie orumo aukuro, pakomentuodama šiek tiek kultūros barų situaciją, bet ir apskritai turbūt kultūrinės žiniasklaidos laikysena, aš gal neatsakyčiau Lietuvoje. Viena vertus, jei iš tikrųjų sudėtinga, ji tapo tokia įkaitė kintančio finansavimo modelio, tapo įkaitė to, kad ji priklausoma absoliučiai nuo to finansavimo modelio naujojo ir tik įsigauti pinigus, kita vertus, tai, kad tu pažymėjai, kad kultūros žiniasklaida praktiškai nekinta ir nedaro tom tikrų išvadų ir būdama sudėtingoje situacijoje nei vadybos, nei rinkodaros, o turbūt dažnai ir savo veikimo, savo redakcijos, politikos formavimo prasme nėra progresuojanti ir, na, iš esmės, kai tu skelbi, aš turiu meni tu, sakydamas, ne tave, bet trečiai asmenį, kai tu skelbi, kad mums reikia finansavimo, nes kitaip mes neišgyvensim, turbūt reikėtų pažiūrėti tas sąlygas, kurios privedė tave prie tokios būtinybės, būti finansuojamiams, būti išlaikomiams ir nuolat laukti, kad valstybė pasirūpins ir tikrai ta žodžio prasme išgelbės tavo egzistenciją. Tai pradėsiu aš turbūt nuo tokio bendrinio klausimo, kokie tavo manimų yra tie įdingi pavyzdžiai Lietuvos kultūriniai žiniasklaidoj, kas joje nutiko, kad jinai atsidūrė prie to orumo aukuro, apie kurią tu kalbi. Ačiū labai už gražų žodį. Problemų yra turbūt, kad labai labai daug. Aš pradėtą, aišku, norėčiau nuo tos, kurią ir minėjau tekste. Tai yra labai savitas, žalingas ir gana ilgai besitęsiantis keistas požiūris į autorių atlygių politiką, nes tai yra vienas iš dalykų, kodėl apskritai žmonės, jauni žmonės gal ir pabando dar parašyti kažkurio metu pradžioje, bet labai greitai to nebedaro. Atlygiai yra, aš tiesą sakant, pati turiu nusistačius tam tikrą sumą ir net nelabai žinojau, kokios tos sumos yra kitur, bet tiesiog taip sutapo, kad vakar išgirdau, kad pradedančiam autoriui kai kur gali mokėti, tarkim, 25 eurus po mokesčių. Tai šita suma yra tokia, aš nežinau iš tikrųjų, ko tu gali reikalauti iš tų autorių, kai tu moki tokius pinigus. Tu realiai gali tiesiog paprašyti, kad parašytų tekstą mokyklinio lygio su, ką mes visi išmokstam, įžanga, dėstymas, pabaiga, kažkokio tai turinio didesnio darbo tu tikėti tikriausiai negali. Ir kultūrinėje žiniasklaidoje tos sumos tikrai yra mažesnės negu naujienų portaluose.
Ir kiek man tekia yra patirti, tai didžioji jų dalyje, jos yra nekintančios. Didžioji daly pabrėžiu, nes tikrai yra išskirtinių atvejų. Beveik visi tie išskirtiniai atvejai, kuriuos aš žinau, man atrodo, ne vieni iš jų šitoj temai nepasisakė. Tai čia yra vienas iš dalykų. Kitas dalykas yra tai, kad, nežinau, čia vėlgi gal yra šiek tiek ir skonio reikalas, bet kai tu stebi pačius leidinius, kurie ne tik tai vizualiai, čia jau kalba apie spaudą būtent, ne tik, kad vizualiai tau, tarkim, kaip jaunesniam žmogui, jau galbūt atrodo ne visai patraukliai, nes vėl kartoju, tai yra skonio reikalas. Greta to, tu matai, kad tai yra pats principas pakankamai nekintantis tų leidinių gana daug metų. Na, aišku, gerai, jeigu jie ten turi kažkokias politinės ar, nežinau, religinės pažiūras ir jie tai tęsia, viskas yra su to tvarkoje, yra tam tikros kryptis, jos yra skirtingos, jos visos reikalingos, bet yra įsileidžiama pakankamai nedaug skirtingiau mąstančių žmonių, galbūt, sakykim taip. Labai daug kur skaitant ypač kritikos tekstus, galima matyti, kad yra pakankamai daug klasikos. Ir čia, aišku, jau yra ir autorių problema turbūt reikėtų kelti, kiek mes apskritai jaučiamės laisvi pažvelgti, net ne apie kažkokį požiūrio kampą, kalbu apie žanrą, galbūt truputėlį keisti ar pabandyti, nežinau, labiau literatūriškai galbūt parašyti, bet skaitant recenzijas, tarkim, tu nu, labai aiškiai matai, per kokią prizmę analizuoja, tarkim, teatro kritikai, per kokią prizmę analizuoja dailės kritikai. Ir tiesiog yra labai keista, kad šiaip jau turėdami pakankamai nemažą laisvę, mes kažkaip tą laisvę nepasinaudojam. Čia yra dar vienas keistas dalykas, kad kai tu gauni mažai pinigų ir, kaip jau minėjau, tai yra blogai, kad iš tavęs negali daug reikalauti, bet tau kaip autoriai, tai yra pakankamai geras būdas kaip ir pasireikšti. Ir tu galėtum tada labai laisvai rašyti, eksperimentuoti, bet yra dar kita įdomi dalis ir tiesą sakyt, mano bent jau patirtį yra susijusi su vienu iš leidinių. Nu, gerai, iš tikrųjų tai su tais pačiais kultūros barais yra susijusi. Prieš daug metų jinai vyko, kai aš dar visiškai pradedant autorė buvau. Ir tiesiog tekstai gali nutikti taip, kad tavo tekstai bus suredaguoti taip, jog tai net nebe tavo stilius tampa, tai tampa redaktorės arba redaktoriaus stiliumi. Tai čia yra dar tokia įdomi praktika, kurią irgi ne visi turi, bet kiek vėlgi man asmeniškai teko patirti, tai jeigu leidiniai jau žino, kokie jie yra, jau yra įsteigti, gerbiami, jų redaktoriai ir redaktorės šiek tiek dažniau yra linkę pakoreguoti viską taip, kad vis dėlto tas kažkoks bendras stilius, nors autoriai skirtingi, bet bendras stilius jisai išliktų. Šiek tiek gal dar pagilinsiu tą kritikos klausimą, nes Paulius vieną tavo tekstą citavo, aš galvoju, o, velnės nugrėps mano, kur aš irgi vieną tavo tekstą buvau radęs apie šrūdinai prasidėjusius metus. Ir iš tikrųjų, pamačiau šitą tekstą net netiesiogiai portale LRT, o per Kazį Preikšą, kuris parašė, kad dėkui dėje, kad lietuviška teatro kritika nesėdi pelkėje, aš pagirsiu tave, tu pagirsi mane. Ir galvoju, bet vėlgi, ta reakcija irgi išduoda tam tikrą tendenciją, kad nu, mes tarsi vis tik džiaugiamės kažkuo, kas tarsi turėtų būti įprasta. Nu, nes nu, kritika ir turi būti kritiška, ar ne. Ir kiek iš tikrųjų va, tada ta problema dar yra mūsų kultūriniai spaudoj, tokios, na, nežinau, savicenzūros, man tekia yra girdėti vėlgi neminint konkrečių ten leidinių ar pavardžių, kur sako, nu, žinai, aš apie tą spektaklį nerašysiu, nes, nu, nereikia pyktis, nu, po to ten kvietimų nebebus, dar kažko nebebus. Ir kartais tada atrodo, kad va čia labai galioja tai, ką Richardas Kapuščinskis yra pasakęs, kad reikia mokytis iš mamų. Kai sako, jeigu triukšmas kambary, kai mama, sakykim, virtuviai sukasi vyksta, tai vadinasi, vaikas žaidžia, viskas tvarkoj. Jeigu nutyla, vaikas reikia bėgti tikrint, kas nutiko. Ar jis ten pro langą jau iškrito, ar jisai užmygo. Bet esmė, kad kartais reikia daugiau įsiklausyti ne į tai, kas yra kalbama, o į tą tylą. Nes ta tyla irgi apie ką, pavyzdžiui, neparašoma dėl to, kad, nu, ai, nu, geriau nesipykta, ar ne, irgi gali pasakyti daugiau. Tai vat kokia situacija su ta kritika ir kiek jinai, nu, va, tada
geba reflektuoti, padėti mums susivokti tose va, teatro ar kino ar muzikos procesuose, bet susijusiuose su mumis. Nes užsieniečius kritikuoja tai paprasta, nes tu jų nepažįsti. Labai teisingas paskutinis pastebėjimas. Neišpasakyti lengviau yra rašyti apie užsienio kūrybą, nes greičiausiai greičiausiai jie nepaskaitys. Nors man yra buvo situacijų, kai jie pasako, o tai parašys, atsiūs kažką, tai festivalį kokie, nors ir tai būna gerai. Nu, bet ne, vis tiek aišku, kad tai yra paprasčiau. Labai, labai platus klausimas. Taip, dėl to, kad kartais yra patylima, kritikai ir kritikės, kai kurie tikrai šneka apie tai, kad jeigu yra nerašoma apie spektaklį, tai susimastykit kodėl ir kad čia irgi yra tam tikras ženklas. Tai viena vertus taip, kita vertus nebūtinai patys kritikai sprendžia, apie ką bus rašoma. Labai dažnai sprendžia redakcijos, kurios užsako būtent apie kūrinius tekstus. Tai labai nėra toks dažnas atvejis, kad kalbant apie kultūrinę būtent žiniasklaidą, kad nors dabar pagalvoju, gal vis dėlto ir yra dažnas, man sunku pamatuoti, kad tiesiog žiūrėk, ką nori parašyti šią savaitę, žiūrėk, ką nori parašyti šį mėnesį. Vis tiek dažnai tą turinį redakcijos formuoja ir jos nori dažniausiai tekstų apie spektaklius, kurie yra rimtose. Jau to vadinamo įsteigto meno, tai yra arba kažkokiose valstybinėse teatruose, arba žinomų kūrėjų, kai jau nieko nebelieka, kažkur galbūt jau viskas aprašyta, kažkur arba nėra pakankamai premjerų, tada gal atsiranda kažkas, kas yra truputį paribose labai netaip aiškiai matoma. Bet kitas dalykas, kartais atsitinka taip, kad autoriai iš tikrųjų patys neparašo, nueina, pasižiūri spektaklį ir pasako, ne, aš nerašysiu apie jį. Tai va čia, bet yra kitas dalykas, o kaip žinoti, kad taip yra? Kaip tie skaitytojai, kaip ta visa, visi kiti, kaip tie skaitytojai, kaip jie gali žinoti, kad va taip įvyko? Tu gali kažkur paskelbti, bet nu tai netiška yra. Tu gali kaip autorius paskelbti tai, bet aišku, kad jeigu taip nusprendi, vat ką tu Donatai ir minėjai, aš tarkim nenoriu pykti su kažkuo, tai aš tada nu ir nerašau. Bet čia yra tokia labai, mano akimis, rimta problema. Man atrodo, kad jeigu autorius nusprendžia nerašyt, labai dažnu atveju tai reiškia, kad tiesiog jis nelabai profesionaliai elgiasi. Nes jeigu tu esi profesionalas, reiškia, tu darbą darai tada, kada jį reikia daryti. O ne tada, kada man įkvėpimas pagauna ir vat aš jau užsimaniau ar ne. Aišku, aš čia taip yra visokio atveju, bet mano akimis taip aš pati esu. Yra man irgi nutikę, kad aš nainu į spektaklį ir sakau, žinok, ne, gal visgi nereikia, vieną tokį atsimenu atveju, tiesą sakant, bet tai buvo pačiai redakcijai, jokios žalos nuo to buvo ok, ir tai buvo suplanuota daugiau, negu mes pratę esam, nu ir tada aš sau leidau šitą padaryti, bet man atrodo, kad to neturi būti. Ir įdomu, kad kultūriniai žiniasklaido, šiaip jau mes esam linkę sakyti, kad kaip ir meno kūryba, ne kultūrai bendraja prasme, bet kaip ir mene pačiam, mes esam linkę manyti, kad jeigu jau darai, tai jau tu turi daryti tikrai labai gerai. Ir dėl to toks populiarus yra tas pasakymas, kad jeigu gali nerašyti, tai nerašyk, jeigu gali nekurt, nekurk, kas mano akimis tai yra visiškas kūrybiškumo žlugdymas, nes tikrai geriau padaryk ir susimauk ir kitą kartą padaryk geriau, pasimokęs ar pasimokęs iš klaidų. Man atrodo, kad šitą mes labai dažnai naudojam pasakymą tada, kai tiesiog ego yra truputėlį per didelis ir per daug jisai nukentės, jeigu mes padarysim klaidą viešai ir tada tiesiog visgi sugalvoju pasiteisnimą, ne, kad aš bijau daryto, kad čia vat kažkoks meistras, net nežinau, kuris pirmas tai pasakė, ir vat aš jūsų visų, nežinau, smegenis ar širdis ar ką saugau, ir dėl to neužkraunu savo tokia netobula kūryba, kokia jinai yra. Nu ir paskui turim, ką turim. Ir jeigu mes šitoj vietoj einam prie to, ką irgi Donatai minėjai, kad kažko nenori žaisti, nu aš nežinau, man atrodo, kad kai tu apsiemi ar žurnalisto, ar bet kurio kito, ar kritiko, ar žiniasklaidos atstovo vaidmenį, tai nu čia vienas iš tokių pagrindų, kuriuos tu supranti, kad niekam nepatinka girdėti tam tikrus dalykus. Kitas dalykas, aišku, irgi susijęs su visa šita situacija, kadangi mes žinom, kad mes negaunam labai daug pinigų ir didelė dalis atpildo ateina per, nežinau, žiūrovus, skaitytojus, pagiras, visa kita, tai tikrai yra toks šioks toks moralinis spaudimas nesakyti kritikos dėl to, kad tu supranti, kaip sunkiai žmogus dirbo, kaip, kiek jisai visko daug įdėjo ir kad jam finansiškai nėra atlyginta galbūt tai pakankamai.
Ir tada toks blokas, ta savicenzūra iš dalies ir dėl to atsiranda, kad, nu, aš nenoriu, kad tu dar blogiau jaustumėsi, nors tu ir taip galbūt sunkiai dirbi, ką aš visiškai susigalvoju, nes manau, kad dauguma kritikų net nežino, kaip ten dirba, nes mes neturim tos praktikos lankytis kūrybiniuose procesuose, bet va, tu taip sugalvoji ir bet ta moralinė tokia savicenzūra jinai yra. Tik tai reikalas toks, kad tada aišku, kas kenčia galiausiai turinys, nes jis tiesiog yra nebe toks įdomus. Jisai neprieina prie esmės labai dažnai. Na ir aišku, kitas dalykas, kartais tiesiog kritikai išsiugdo tokį stilių, kad jis nėra kritiškas kažkieno atžvilgiu. Ir vėlgi, kai tu negauni galbūt daug pinigų, tada tu pradedi rašyti pagal tą savo šabloną, nes taip yra lengviau ir greičiau. Ir tada, jeigu tavo šablonė yra labiau analizė negu nuomonės išsakymas, nu, tai va tada gaunasi, kad tu kaip ir nebelabai pakritikuoji. Aš sugrįžinsiu prie politinio klausimo demens, bet liksim panašiam laukia iš esmės. Pasiskaičiau keletą vertinimų tokių apie kultūros finansavimą, visokių žymių žmonių ir kažkaip įstrigo Tomo Venclovos, tokia radikali nuomonė, kurios išsakė dar 2014 ir 2015. Iš esmės, jo teiginys buvo, kad kultūra sveikomis sąlygomis ir neturi gyventi iš dotacijų. Ir jis sako, kad iš esmės, jeigu kultūra priklausoma nuo valstybės finansavimo, tai čia ne valstybės problema, paties kultūrinio lauko problema. Kaip pavyzdį beje pateikė Čechovą, sako, va, Čechovas gydė žmonės, bet ir knygas rašė tą pačiu metu, ne, kodėl mūsų kultūrininkai taip negalėtų. Bet iki galo neutriruojant Tomo Venclovos argumento, ar nėra tame tiesos iš tikrųjų grūdo, kad ir tai, ką iš dalies ir tu rašai, kalbėdama apie tą vadybos rinkodaros toką, nematymą būdų kažkaip kitaip pritraukti lėšų, apie tai, kad kultūra iš esmės tapo priklausoma nuo valstybės ir tai daro įtaką ir trukdo iš dalies jai ir turbūt per tai trukdo ir, nežinau, kritiko darbui, kuris visą laiką turbūt turi atsižvelgti tai, kad na, jeigu dabar kažkas suvarysi, gal tas žmogus nebegaus finansavimo ar panašiai, tai ar nėra to, kad mūsų kultūra Lietuvoje iš tikrųjų tapo itin priklausoma, ypač kalbant apie tą elitinę dalį, apie tą akademinę aukštąją kultūrą, nežinau tikslaus apibrėžimo, kad ji tapo priklausoma nuo valstybės, kad ji laukia dotacijų ir tos dotacijos yra vienintelis išgyvenimo šaltinis ir per tai tu nuolat turi pasitvirtinti valstybei, kad tu esi svarbus įtakingas. Aš dar galiu šiek tiek papildyti, nes man atrodo labai svarbus klausimas, nes kartais irgi būtent iš politikos formuotojų arba kaip yra dalinami pinigai yra irgi tokių, na, kadangi pačiam teko dirbti institucijose, kurios gaudavo ar tai spaudos radio televizijos rėmimo fondą ar kultūros tarybos paramą ir kartais sakė, nu vat, kaip vyksta tos ir pinigų dalybos, kad pareiškėjų daugėja, nu ir nu, reikia irgi būti visiems geram. Tai, nu, tai vadinasi tą patį kapšą, nu, padalinkim dar ant daugiau šiek tiek burnų. Ir tada visi tokie gyveno pusbadžiu, ar ne, ir yra priklausomi, bet, nu, nepavalgė. Wow, čia labai, labai daug kampų visokiausių yra. Tai čia, man atrodo, ta tendencija visą laiką bus, kad turės vertintojai rinktis, ar tu didesnė suma finansuoji mažiau kažkokių projektų, ar mažesnė suma daugiau. Ir čia irgi yra tam tikras politikos klausimas, politikos formavimo, turbūt, kultūros klausimas, nes jeigu tu pasakai, kad žiūrėkit, šitą mes duodam finansavimą, tai tu jau, tarkim, į viešumą paleidi tokią žinę, kad šitą projektą mes vis tiek jau laikom vertu finansavimu, nes jeigu tu iš vis neduodi nieko, tai ir patys menininkai, ir taip pat tie, kurie stebi procesus, jie gali pasidaryti išvadas, kad jie yra nereikalingi. Tai va čia va, tu va, bando žmonės taip ir laviruoti tos tarybos, dėl to aš kažkaip šitos dalies stengiuosi per daug nekvestionuoti pati savo ir palikti jiems spręst, kaip tos tarybos, jau patys atsakingi, kur galtinius sprendimus priema, kaip jie daro. O jeigu ten tenka reekspertuoti ar kažką, tai nu tada vat, būtent žiūri per tą prizmę, kaip pačiai ar visai komandai atrodo. Ar reikėtų parodyti, kad žiūrėkit, yra ir tokios iniciatyvos, ar toks, kur, ai, nu gal iš tikrųjų netrodo, kad čia laukui kažką naujo atneš. Dėl to, ką Pauliau minėjo apie Venclovos Tomo komentarą, na, jis čia labai taip, kaip pasakyt, nežinau, įsivaizduoja galbūt, kad yra įmanoma ideali visuomenė, nes aš tiesą sakant nežinau, kur yra ta
puikiai funkcionuojantį žiniasklaidą, arba kultūra, atsiprašau, plačiaja prasme, bet jinai visiškai neremiama valstybės. Aš pridėčiau, jeigu galima, kad tokia yra iš esmės Tomo Venclovos nuomonė, iš esmės dalies visuomenės nuomonė. Tai yra, kad sėkminga kultūra užsidirba pati, nesėkminga nuolat reikia dotacijų. Kodėl mes remiam nesėkmingą kultūrą? Toks yra loginis mąstymo modelis tų žmonių, kurie sako, o kodėl mes duodam jiems pinigus, jeigu nesugeba užsidirbti pinigų? Tai. O kaip anksčiau būdavo? Man atrodo, kad kultūra visais laikais būdavo, meno bent jau kūryba, būdavo lyg ir iš mecenatų. Tik tai vat, čia ir yra toks įdomus dalykas. Va tau kalbant, aš ir iškart svaršiau apie tai, kad būti finansuojamam valstybės, man atrodo, paprieštaraukit, jeigu jums atrodys kitaip, bus labai įdomu, bet man atrodo, kad tai yra... lengviausias būdas išlikti nepriklausomu arba, kaip kai kurie žmonės vadina, objektyviu. Nors nelabai turbūt būna objektyvumo, bet bent jau bandyti save deklaruoti kaip tokį. Nes jeigu tu esi, nežinau, pažiūrėkim į influencerius, pavyzdžiui, ir jų verslus. Tarkim, jeigu tu gyveni iš to, kaip tave finansuoja, tarkim, patreonai, arba jeigu tau... prekes siūlo pagal, jeigu tavo išgyvenimas priklauso nuo to, tarkim, kiek daug žmonių tave seka ir žiūri, remiasi tavo nuomonę, matyti tame turinyje, kad tu pradedi, kad tie žmonės pradeda demonstruoti, įrodyti, kad aš esu va toks arba tokia ir aš mąstau va būtent taip, nes kiekvienas kitoks pasakymas reikš, kad jau kažkokia masė tų žmonių jinai atkris. Tai jeigu tu esi finansuojamas valstybės, tai tu iš principo gali pakankamai, taip, kažkokius reikalavimus turėti tikti, bet jie tikrai gana plačiai yra nubrėžiami, nes pas mus nėra taip stipriai, kaip kai kuriuose užsienio šalyse. Kartais susikoncentruojama į temas, nes yra užsienio šalių, kur, tarkim, kažkuriuos metus, pavyzdžiui, šokį, tarkim, paskiria tik vaikų šokiui, arba, tarkim, festivalį, kurie ten tuo metu tik tai kažkokios vienos valstybės menui paskiria finansavimą. Pas mus šitas dalykas nėra labai aktyviai prigijęs. Tai iš principo tu tikrai gali daryti labai daug dalykų ir labai įvairiai ir labai daug kas bus priimta. Tai man čia tokia netgi atrodo demokratiškos kultūros ir meno bent jau palaikymo sąlyga. Aš galiu pasiginčyti. Žinoma. Nes man atrodo, kad jeigu mes ieškosim analogijų, kur yra labiausiai finansuojama kultūra iš valstybės, tai viena iš tų valstybių yra Rusija, pavyzdžiui. Tai yra... kad valstybė priklausomai nuo savo intereso, turbūt ir priklausomai nuo savo demokratijos sampratos ir praktikų, daro įtaką kultūrai arba ne. Ir jeigu valstybė turi didelę įtaką skirstant pinigus kultūrai, pasikeitus politiniai valdžiai, pasikeitus politiniam interesam, ji gali paversti kultūrą ne savo žaislu. Mes praėjusios kadencijos valdžioje matėm tokių bandymų, sakymų, kad na, turi būti kultūra tautinė, turi būti kultūra etninė, ne, turi būti kultūra pabrėžianti kažkokią mūsų tautos valstybės stiprybės, bet nesilpnybės. Tai ar tau manimu, iš to gali nekilt problemų, kad labai susaistę ir turėdami kultūrą, kuri priklausom nuo valstybės, mes iš esmės uždarom sąlygas kultūrai būti kritiškai valstybei, tautai ar visuomenei? Čia žinoma, kad priklauso mano akimis nuo situacijos. Tu, kaip paminėjai Rusiją, aš iškart prisiminiau, kaip šią vasarą iškart po rinkimų Lenkijoje kalbėjau su vienu festivalių vadovu, jis Italijoje dabar dirba, bet yra ir Lenkijoje vadovės festivaliam, ir jisai pasakojo irgi tą patį, kad sako, o praėjusi valdžia tikrai labai stipriai finansavo kultūrą ir labai buvo pinigų daug tenai įdėta, tik tai buvo labai aišku kamera nukreipta. Tai, buvo kada... net draudžiamų autorių sąrašai tam tikri. Taip. Viešai apie tai nebuvo kalbama, bet buvo sakoma, žinai, vat, šito kvies negalima, šito filmo irgi rodyti nelabai, nes jis netinka Jarekui. Viešai, kaip ir nesakoma, bet net iki Lietuvos ateina informacija ir mes savo sritis žinom, kurie ten yra toj šaly nepageidaujam. Tai va, taip iš tikrųjų yra, bet kol kas, kiek aš pati matau Lietuvoje, tai nėra kažkokių tai nuorodų, kad būtų tik tam tikro tipo turinys finansuojamas. Aišku, jeigu mes kalbame apie tą lietuvybę, kiek teko stebėti pastaraisiais metais to paties spaudos radio televizijos remimo fondo rezultatus, na, labai buvo akivaizdu, kad ten už lietuviškumą, nežinau, kokia forma ir kaip yra kalba, bet tiesiog iš projektų pavadinimų buvo matyti, kad tikrai labai nemažai finansuojama būtent tokios žiniasklaidos.
Na, aš tokiais atvejais paprastai stengiuosi mąstyti taip ir laikau pati tai teisingų mąstymų, kad jeigu atrodo kažkam, kad tokie dalykai yra žalingi, tu eini ir darai veiksmus kažkokius, tai arba prašaisi į tarybos narius ir tada ten diskutuoji ir tampi alternatyvą, arba, nežinau, eini pas ministrą šnekėtis, kas be būtų atsakingas ir vat, kažkokiais tokiais žingsniais darai. Jeigu ne, tada reiškia, kad tu tiesiog tame gyveni ir lauki. Man atrodo, kad mes Lietuvoje šiuo metu kol kas dar turim galimybę per šitas mažas iniciatyvas kažkaip tai keisti dalykus. Ir šiaip apie tai, aišku, buvo kalbėta, neatsimenu kokiais formatais, ar tai buvo tik tai man kažkas asmeniškai kalbėjo, ar kokio išdaroj Facebooko grupiai. Tekstų konkrečiu apie tai nepamenu, bet tie dalykai buvo pastebimi. Bet tiesiog dar labai trumpai tik įterpsiu. Aš įsivaizduoju, kad dėl to už tai atsakinga yra dabar ne geopolitinė situacija, bet aš pradėjau pastebėti, kad tarp, tarkim, projektų, kuriuos dabar pastaruoju metu teikia jauni žmonės, tarkim, jeigu ir atsiverstumėm rezultatus kultūros tarybos tos pačios, ten irgi jau galim pamatyti, kad patys žmonės, jau net ir kurie šiuolaikinius menus kuria, jie pradeda po truputėlį galvoti apie tą savo tapatybę, ypač net ir tie, kurie išvažiuoja kažkur, tai jie ieško savo šaknų, tai šita tema, jinai lyg ir pradeda truputėlį vat, pastaraisiais metais vienais bent jau man toks įspūdis grįžinėti. Nežinau, į ką išvirs visą tai, bet turiu omeny, kad turbūt problema yra ne tame, kad apskritai apie lietuvybę, ten labai daug kalbama, bet tai, ką mes turim omeny, kai mes sakom, kad mes lietuviai, ar mes lietuviai pasaulį, ar mes lietuviai ir neaiškinkit mum Europos sąjungą, ką čia mes turim daryti. Ir tai, vat čia turbūt vertybiniai klausimai prasideda, kas tai lietuvybė. Mėlėjai, įpusėjus pokalbiui priminsime, kad LRT klasikos eteryje girdite laidą Paribio pokalbiai ir joje šiandieną esame trise kartu su teatro kritike Aušra Kaminskaitė ir kalbamės apie lietuviškos kultūrinės žiniasklaidos situaciją ir aš čia gal į du dalykus norėčiau sureaguoti, vieną vertus išpažinti savo tam tikrą kaltę, nes man atrodo labai taikliai buvo paliesta tai, kad na, sakykime, tas pats spaudos radio televizijos rėmimo fondas, ar ne, mes ten kilo kažkoks šaršalėlis, kad, na, gal net jiem davė, taip davė. Aš iš tikrųjų irgi buvau ne vieną kartą gavęs tų pačių kvietimų, kad, na, trūksta kvalifikuotų ekspertų, gal nori prisijungti. Trūksta rankų, ja. Ir aš tada sakau, ai, ne, nu, aš turiu savų darbų, savų reikalų, ar ne, ir iš tikrųjų tada būtent tas, kad tu nedalyvauji, tada tu skundėsi ir tada problema galbūt net nėra pati institucinė bazė, o tai, kad, nu, tuos ekspertus, kurie neteina, pakeičia tie, kurie ateina ir tiesiog jie vertina irgi atsižvelgdami į savo, tai irgi pačių pažiūras ir panašiai. Ir va dabar žiūrėsim.